Sveiki. Labas vakaras. Paaiškėjus, kad premjero Sauliaus Skvernelio žmona įsidarbino Orlen dukterinėje įmonėje, jūs iš karto viešai sureagavote sakydamas, kad nematote problemos, bet dar pasidomėsit informaciją. Ar jau spėjote pasidomėti ir ar nepakeitėt savo nuomonės? Na, aš tikrai nematau blogio pačiame fakte įsidarbinime. Tačiau aplinkybės iš tiesų kelia nerimą ir abejonės, nes premjeras ir jo vadovaujama vyriausybė priėmė ne vieną palankų sprendimą Orlen. Taip pat galbūt kelia nerimą tai, jog yra eilė kitų vyriausybės vadovų, atstovų sprendimų, kuomet buvo supainioti viešų ir privačių interesų derinimą. Jūs turite omenį Narkevičiaus istoriją? Taip pat ir Aurelijaus Verygos, kuris, man atrodo, bet du kartus yra pripažintas supainiojęs viešuosius ir privačius interesus. Tai ta tendencija, jinai kelia nerimą, bet mano akimis daug didesnė blogybė yra tai, jog vyriausybė nevykdo duotų pažadų. Mes matom problemą švietimo sektoriuje, matom, kad mūsų jaunimas vaikai atsilieka pagal išsilavinimą ir raštingumą viso Europos Sąjungoje, matom pensininkus. Aš sutinku, yra didesnių problemų, bet dabar aktualiai yra šita. Ir jūs sakot, kad problema ne tiek yra žmonos įsidarbinimas, kiek tai, kad vyriausybė priėmė ar premjeras palankius sprendimus. Bet ar nėra viskas atvirkščiai? Mes nieko nežinom apie tai, ar tikrai skaidriai įsidarbino žmona. Na, buvo kažkoks žodis tartas, kad standartinė tvarka, bet nėra jokių dokumentų parodančių, kad ten buvo skelbimas, ar kaip visą tai vyko. Jūs čia nematot problemos? Ne, premjeras turi išeiti ir atsakyti visus klausimus visuomeniai, tam, jog nuramintų visuomenę. Bet ar jau nuramino? Šiandien, man atrodo, kad visuomenė nėra nuraminta, klausimų yra daugiau negu atsakymų, bet kaip ir minėjau, jeigu spręstume pagal vieną izoliuotą faktą, kad žmogus privatus įsidarbino privačioje bendrovėje, tame nėra nieko nusikalstamo ar blogo. Bet jeigu matom visą kontekstą, tada atsiranda politinė atsakomybė ir aš čia nesijimu vertinti. Man atrodo, geriausiai vertinimą padarys visuomenė, nes čia labiau moralinis vertinimas ir tai padarys per rinkimus. Bet kaip jūs manot, ministro pirmininko žmonai, artimam giminaičiui, vaikui lengviau yra įsidarbinti kažkur tai, ar kokio įmonėje, ar valstybės įmonėje, ar privačioje, negu paprastam žmogui? Aš manau, kad premjeras turėtų vengti tokių situacijų, kai jo artimieji įsidarbina kažkur dėl interesų konflikto regimybės. Tai apie ką kalbėjo ir prezidentas. Tai jeigu tokia regimybė yra, tokios situacijos reikia vengti ir aš premjero vietoje būčiau to tikrai nedaręs ir siekęs, jog tokio interesų konflikto neįvyktų, bent jau regimybės ir kad nesusviruotų pasitikėjimas visuomenės, nes man atrodo, kad čia yra didžioji problema. O sakykit, sakote, interesų konflikto regimybė, bet juk sprendimą dėl Orlen, jį priėmė ne premjeras, ne vyriausybė. Ten buvo konfliktas kilęs tarp Lietuvos geležinkelių, kuriems tada vadovavo ponas Dailytka. Aš nežinau, gal jūs palaikėte tą jo vadovavimą, bet būtent Dailytka sukėlė naujas sąlygas, iškėlė Orlenui vienašališkai ir po to prasidėjo konfliktas, kuris baigėsi taikos susitarimu. Ten pasirašinėjo geležinkeliai ir, man atrodo, Rokas Masiulis, tuomet susisiekimo ministras, premjeras tame kažkaip nedalyvavo. Ar dalyvavo jūsų žiniomis? Ne, mano žiniomis premjeras netiesiogiai dalyvavo, tai yra buvo susijęs ar tai per pavaldžius ministrus ar per pavaldžius valstybinių įmonių vadovus. Ir šiandien galbūt svarbiausia yra tai, jog visuomenė mato tą galimą interesų konfliktą ir premjeras turėjo numanyti, kad toks interesų konfliktas bent jau jo regimybė galėjo atsirasti visuomenį ir todėl reikėjo vengti. Vien dėl to, jog nesusviruotų pasitikėjimas ne Sauliu Skverneliu, o Lietuvos premjeru. Pasitikėjimas susviravo, man atrodo, kad tai buvo blogas sprendimas, nors ir manau, kad pats įsidarbinimo faktas nėra blogis ar neteisėtas. Ir todėl premjeras turi prisimti politinę atsakomybę šiuo atveju. Ir aš pats tikrai nenoriu pulti šeimos narių ir imti vertinti, bet visuomenė, man atrodo, tai vertins. Prisimti politinę atsakomybę galbūt atsistatydinti? Na, man atrodo, kad premjeras turėtų atsistatydinti ne dėl šio fakto, o todėl, kad vyriausybė neįgyvendina duotų pažadų. O dėl šio fakto ne, tai nėra priežastis. Man atrodo, kad šitas faktas, jeigu mes jį sudedame su visais kitais, kaip ir minėjau, Aurelijaus Verygos pažeistas viešųjų privačių interesų derinimas, Jaroslavo Narkevičiaus pažeistas viešųjų privačių derinimas, premjero Keliukas, kuris vėlgi čia labai pikantiškai atrodo, na ir dabar dar įdarbinimas ir įsidarbinimas žmonos Orlen bendrovėje. Tai visas šitas kontekstas informacijos, jisai kelia nepasitikėjimą vyriausybę ir vyriausybė, kuri neturi pasitikėjimo visuomenėje, jai dirbti yra labai sunku.
sunku? Jums nesusidaro įspūdis, kad premjeras galbūt sąmoningai linkęs yra sukurti tokią situaciją, kuriam leistų tiesiog pasitraukti? Man atrodo, kad premjeras šitas yra linkęs į konfliktus. Mes matėm, kad jis atsave atranda per konfliktus. Konfliktas su Loreta Graužinienė, jeigu pamenate, Seimo pirmininkė, konfliktas su žurnalistais, konfliktas su Dalia Grybauskaite, konfliktas čia dabar su Nausėda ir panašu, kad na, ieško tų konfliktų vis dažniau ir per tuos konfliktus atranda save. Man atrodo, labai svarbu visuomenė, tame tarpe ir prezidentūrai, neįsivelti į konfliktus, neišsiprovokuoti konfliktams ir tiesiog bandyti kažkaip stabilizuoti padėtį ir ieškoti sutarimo dėl ilgalaikių tikslų visuomenėje. Ir vengti tų konfliktų, interesų, konfliktų regimybių. Be jokios abejonės. Ačiū. Ačiū.